Labdieną ir šiandien kuriam video pirmą epizodą Minecraft ir mes varom survivalą. Tai pabandysim kirsti medžius. Kertam, reikės pasidaryti crafting table kokį. Pasidarysim, gal ne visą medį. Gal tai padarysim. Žinot, reikia pikeksą kirtiklį pasidaryti. Aha, gerai. Pavyzdžiui, kaip tik turim tiek, kiek reikia. Tai gal nugriausiu. Nu, dar medžio kažkai pakirsiu ir tada galėsime eit po žemę. Daug čia nebelė kiek reikia. Tai va. Čia dar pasislėpęs už lapų. Tai pasislėpęs už lapų kažkodėl. Gerai, tai kaip čia daryti dabar, nu dar šitą nukirtom ir varam. Gerai, tai eisim gal, va tenai, einam į tą sniego biomą. Kaip paimsiu, kad širčia kokie gaučiau draugų. Drauguose širčia, kad gaučiau. Gerai, pikeksą pasidarysim arba kirvį. Padarysiu, kad būtų nenormal, koks dabar peaceful. Paskui galėsim padaryti normal. Gal užteks, pala, padarysiu jį, gal. Nors, ne. Peaceful. Kaip čia man išlipti reikėtų. Labai čia keistai. Užlipsiu man kalną. O, tenai kaulo yra. Galim paimti. Žinot ką, pasidarysiu kokį, nežinau, nenoriu naudoti, o taip, paimsiu šitą, taip, gerai, pasidarim, o iš karto geriau, nu, turbūt, nežinau, kaip dabar su tais biomais, kai kurią pusę, kur eiti. Nukirsiu šitą. Pasiimsiu savo crafting table. Gerai. Žinot, kad yra lapių sniego bijona, bet aš jų dabar netaip ieškosiu. Nelabai ieškosiu. Tiesiog. Gerai. Iškirsiu kaulą. Ir tada galėsim eiti.
Nežinau, kaip dabar reikėtų kokio airono, bet geležies reikėtų. Ai, paimsim kokią avienos reikia. Kodėl? Džek, dabar mum, oi, juk jie ne taip ir žiauri. Pasiimsim ir vėl. Ai, nors, na gerai, einu. Pasiims, paim, paim. Gerai, varom ten, dar vieną ir užteks gal. Gal. Gerai. Reikėtų labai airono gal kokio. Gerai, kur tas aironas? O, lavos suradom, bet tai nesvarbu. Kaip neužlipu į kalną kažkokį, kaip botas gal. Na, žodžiu. Pareklamuosiu kanalą vieną, tai ai nors du. No. Pažiūrėkit palatoj. Ne, labai prisimenu, kaip ten. Pažiūrėkit domantas lit arba domantas pro. Be tarpo reikėtų valgyti iškai. Reklamą mini padarėm, kad nepyktų paskui. Jokai, nepyks, nepyks. Tikiuosi. Gerai, tai padedam vis tiek reikia. Uai. Biškį aš tai turėjau jo, ne? Tai aišku, kai visada eisim į paprastą biomą, tiesiog nežinau, kas ten pavasarinis ar vasarinis biomas. Tiesiog biomas. Gerai, kad stauno visur daug, nes nėra jo tiek mažai, kiek reikia. Kiek mes turim kaulų? O, tram devynis. Galėčiau dar prikirst. Ai, tik paimsiu. Turim medžio, belie kiek reikės namo pasistatyti. Nebelie kiek, daug labai. Kaip tik mes turim kaulų. Daug. Tai va. Kertam, kertam, nenoriu padaryti žiauriai ilgo video kokio. Nežinau, kiek valandų dabar. Kokie, nežinau. Iškertam kaulą. Ką nors dar padarysim ir tada jau pabaigsim video. Ne? Gerai, tai kertam, kertam, kertam. Oh my god. Gerai, pagaliau iškirtam. Dabar galėtume, nu, nukirsiu dar šitą medį, kad man būtų lengviau dabar su tuo medžiu. Nebūtų belie kiekio. Tai kur čia galima eiti dabar? Čia ne. Vanduo, aiškiai. Niekur nėra, oi. Biškį damage, o galvoju. Full damage, full damage. Full damage. Nu, davai, kokią vietą suraskim. Jeigu spėsim, tai dar pasistatysim namą ir galėsim lėkti. Ai, damage'o bus, žinau. O, what? Negavom damage'o rimtai. Nu, mums gerai,
Nesakau, kad blogai, kad negavom demidžių, kaip tik gerai, bet tiesiog nežinau, kur einam ten, kur nors. Aiktsa. Kur Ironas, na kur? Jesus. O, matei, o, my goodness. O. Reikėtų pasidarysiu, o taip va. Bam. Ironas. Gerai, iškertam Ironą. Ir... biškį, vy... manau, kad turim paeiti biškį. Ir tada viskas, nebėra nieko. Maniau bus geriau, negu tikė, negu yra. Manau, ką dabar darom, tai gal... wow, neprisimenu šitų blokų, kada būčiau matęs. Žodžiu, o, davai, prisikirtam šitų ir tada iš jų pristatysim namą. Gerai visai atrodo. Taip normaliai, bet gerai. Kas ten? O, matyt? Oi, matot? O, goldas, duonykis gal. Gal nereikia kitų daiktų, tai. Pažiūrim, ko čia dar yra. Tai aišku. Bet tai jie nespovinis, nes peaceful padaryta, tai ger. Aišku. Davai, šitų kirto mane. Prikertam. Grindis padarysim iš medžių. Tada paimsim tą. Kaip čia galim dabar? Taip paimam, taip. Nu, nesvarbu, sulaužo biškį. Kokį steką, 64 paimam šitų blokų. Čia terakota yra. Jo. Parašykit į komentarus, jeigu žiūrėsit video, jeigu jie bus neišjungti, parašykit, kad, nu, jeigu norit dar, kad nufilmuočiau video. Manau, ten kur nors biškį, nu, tai aišku, sprova, va, 12, tai dar pliusą. Ok, tai einam čia kur nors. Jeigu šokinėjai greičiau bėgi, jeigu nežinojot, čia yra kas nors. Aš nežinau, bet atrodo, kad yra. Vala, Irono buvo, o kas čia? Atrodė, kaip koks čestas buvo. Paimsiu iš to, nes man spastai, aišku. Beveik spastai, man tokie. Man nepatiko spastai šitie. Gal yra dar Ironas tas. Kodėl nukrito maždaug? Why? Kodėl? Ajo. Dengo mūsų tas, na gerai. Kas čia buvo? Man nepatiko šita kliūtis. Griūtis gal, kaip pasakyti, nežinau. Negi. Gerai, išgriausim su šitą.
kad ir vis tiek nenaudojam šito, tai galim ir išgriauti. Žino ką, pasiems šitą, nugriaus viskas. Gerai. Iš ko čia galim, kas nereikalinga būtų, kur dirtas. Maždaug dirta šitą. Bajum, bajum. O čia maždaug kur nors, o čia taip bijomai tokie keisti visi. Gal ne čia pastatom. Paieškom dar vietos ir tada galėsim eiti. Galėsim atsisveikinti. Žmonės. O čia ant kalno padėsim. Davai. Tik tai... Jep. Tai... Viso gero.